Sveiki, su jumis sveikinasi laida Čia mano sodas ir aš, Lina. Šitiek daug dalykų turime pasiruošti prieš artėjantį sezoną. Pasižiūrėkite, ką netrukus matysite laidoje. Keliaukime į sklypą sodų bendrijoje. Šabakštinėlis švilnus buvo, kaip ir daugumoje apleistų sklypų. Taip. Pamatysite pavyzdį, kaip galima susikurti ne tik gražią, bet ir tvarią aplinką. Tvarumas susiranda tada, kai mes formuojame bio įvairovę. Taip pat sužinosime, kokių įvairiausių šakniavaisių galime užsiauginti savo darže. Man tai tas ir yra smagiausia, nes parduotuviai niekada nenusipirksi to, ką tu gali užsiauginti. Vat visų būtent šitų įdomybių. Būtent. Bei išsiaiškinsime jų auginimo ypatumus. Būtent šakniavaisinių daržovių, tręšti mėšlų mes neturėtume. Ir išmoksime juos pasėti. Esu girdėjusi tokių sakymų, kad gražus žurnalų viršeliai, tai jau tikrai yra ne man, nes gyvenu tiesiog paprastoje sodų bendrijoje. Bet netrukus pamatysite pavyzdį, kaip galima susikurti ne tik gražią estetišką, bet ir tvarią aplinką. Mums sprendimus parodys kraštovaizdžio architektė Vaiva Marozienė. Sveika, Vaiva. Labas, Lina. Kas yra svarbu, norint sukurti tvarią aplinką? Svarbu yra pačio šeimininko nusiteikimas ir pačio šeimininko labai aiški vizija, kad būtent tokio kiemo jisai nori, kuris yra tvarus. Tai šitas kiemas maksimaliai yra tvarus, kiek jau mums pavyko prisiderinti prie aplinkos ir priimti teisingus sprendinius. Tai pirmiausia buvo prisiderinta prie medžių, jau esančių čia sklipe. Jiems pritaikytos, aišku, dangos, tai yra takeliai, kurie yra laidus. Gruntas čia pušinas aplinkui, tai supratom, kad medžiams trūks iš tikrųjų maisto medžiagų. Ir mes turim kiek įmanoma maksimaliai sukurti aplinką tokią, kad tos maisto medžiagos gamintųsi čia šalia jų. Todėl atsirado tvarūs gėlynai. Gerai, tai keliaujam. Keliaujam. Na ir pirmas medis, prie kurio mes atsistojame, yra toks, kurį tikrai tūlo šeimininkas nukirstų patį pirmą. Nes jisai atrodė dar baisesnis ir iš tikrųjų čia jis dabar jau yra atsigavęs po pilnos reanimacijos. Jis atsigavęs? Jisai čia jau yra atsigavęs. Tai iš tikrųjų jam buvo duota labai daug visokiausių mikroelementų per šaknų sistemą. Buvo kur šaknų sistema pagal paskaičiavimus pilnus rimtus, kiek jinai galėtų būti išsidriekus iš šonus, buvo uždėtas korys, kuris tarsi kaip ir sustabdo tą mindimą šaknų, nes pagrindinis medžių maitinimosi gylis, taip sakyčiau, yra apie 30-40 cm, kur jo šaknis paviršius smulkios orientuotos tam, kad gauti kuo daugiau maisto. Tai vat mes tiesiog uždėjom apsaugą. Tai čia yra korys po apačia. Taip, čia yra korys po apačia ir nėra aplink medį jokių trinkeliams ruoštų pagrindų, kaip kas įsivaizduoja, kad ten pilasi belinkie 40 cm į gylį, dedasi skaldos, trombuojamas ir taip toliau. Taip, visur kitur, kur ta keliai nepakliūna po medžių lajomis, taip yra padaryta. Bet kur medžiai, ten uždėtas tik tai korys, aišku, su šaukštu gražiai buvo, su šepetuku nuvalytas visa šaknis atsargi, sudėtas tas korys, kad nesispaustų, nesimintų ir tada tik tai tiesiog kaip dekoracija užpilta šitas kaldelė. Ką reiškia gydoma obelis? Tai iš tikrųjų gydymo mechanizmas buvo jai taikytas trejopas, tai buvo šaknims duota mikroelementų per šaknų sistemą. Tai reiškia sulaistama? Sulaistama, ten po spaudimu yra tam tikra technologija, tam tikri aparatai, kurie išvirkščia jai į šaknų sistemą, taip truputėlį išpurendami gruntą ir atiduodami tas maisto medžiagas. Kitas etapas buvo vaistai prieš grybelinės, bakterinės ligas, prieš visokius vabžius ir kenkėjus. Tai čia išpurškėm jau. Tai čia buvo išpurškta. Eikim prie kitų medžių šiame sklype. Keliaujam. Tai va, čia ta teritorija, kur irgi auga seni brandus medžiai. Pušis, klevai, keletą biržiukų. Tai jie jau čia augo, jau jie buvo. Taip. Ir ta keliai
irgi buvo daromi ypač švelniai rankiniu būdu, atsargiai su kastuviukais nuimamas tas vietos, kur jie bus. Čia vos 5 cm akmensacijų užpilta, jokių ten trinkelinių pagrindų ir aišku su mintim, kad čia apskritai užaugs, sužels, paprastai susitvarkys natūrali miško paklotė, susiformuos. Ar čia buvo kažkokių medžių ar krūmų, kuriuos reikėjo pašalinti, norint sutvarkyti šitą vietą? Šabakštinėlis švelnus buvo, kaip ir daugumoje apleistų sklypų, tai buvo padarytas projektas miškotvarkos, ką visą laiką turi padaryti, jeigu tu turi mišką, tam, kad jį susitvarkyti. Improvizacijos nėra, yra labai aiškios taisyklės, kad jeigu medis 1,30 m aukštyje yra daugiau negu 15 cm skersmens, tu turi gauti jam leidimą, jeigu tu nori kirsti. Pakalbėkim apie tai, kas yra po medžiais. Dabar atrodo, tarsi čia kažkas paruošta. Čia kažkas bus? Čia bus palikta natūraliai atželti, natūraliai formuotis, užsitraukti miško paklotį. Aišku, čia gruntą. Vėja bus? Ne vėja čia bus. Aha. Vėjos tokioje vietoje tu niekada neturėsi. Pirmas dalykas yra dideli medžiai, daug pavėsio, šalia miškas. Ir net nesivarginam. Žolė bus sėjama tik tai tam, kad sukabintų tą visą šviežiai išskleistą žemę, kad jos neplautų ir nerozuotų. Tai čia toks bus šabakštinėlis. Taip, labai fainas šabakštinėlis, natūralus šabakštinėlis ir įsileisim tą gamtą pas save. Ir tai yra tvarumas. Gerai, keliaujame prie augalų, nes man labai smalsu pamatyti vietas šiame sklipe, kurios paliktos ne šabakštinėlį, o labai gražiai čia viskas sutvarkyta yra. Ar parodysi? Parodysiu, keliaujam. Gerai, einam. Tvarumas yra tame, kad yra labai tankiai susodinta viskas, yra aukštai susodinta, tai yra medis, krūmas, žoliniai augalai. Ir mintis yra ta, kad tvarumas iš kur atsiranda tas tvarumas? Tvarumas atsiranda tada, kai mes formuojame bio įvairovę. Bio įvairovė tai nėra kuo daugiau gėlių rūšių įvairių. Bio įvairovė tai yra 20-30 cm esančių žemėje, kur vyksta pagrindiniai procesai, kurie įtakoja visų augalų augimo tą sąlygų gerumą ir jų atrodymą gerai, sakykim taip. Ir kada mes susodiname viską tankiai, kada mes ten nebelendam, neravim, nepurenam, kada ten yra mulčius nukrinta, nurudavę lapukai, kada laikosi drėgmė, pradeda vykti visi procesai. Atsiranda sliekai ir dar N visokiausių gerų dalykų, kurie purena, skaido iš organikos verčiai organiką, tai yra trąša, augalai vėl pasiema. Ir visas tas tvarumas būtent dėl to, kad mes ten nesikišam. Tai kadangi šitas kiemas yra tvarus ir kadangi labai prastas gruntas, nes yra pušynas, yra smėlynai, tai tik vienintelis kelias, kaip užmaitinti, nepilant nuolat jiems kažkokių tai cheminių trąšų ir taip toliau, kad jie susikurtų savo tą mini ekosistemą ir jinai palaikytų visą tą gerovę. Tankus apsodinimas, tai kiek? Tarkim, jeigu mes turime medžius, kalbam apie tikruosius tos medžius, tai 4-4,5 metro, jeigu dideli tarpas tarp jų. Jeigu dideli krūmai, ten kokie jazminai, alyvos ir visa kita, tai 2,5 metro vienas nuo kito, jeigu mažesni metras 1,5 ir plius apačioj 9 vienetai kvadratą. 9 vienetai kvadratą. Taip, ir viskas, ir jūs per pirmą sezoną jau pamirštat viską. Oho, skamba visai gerai, aš sakyčiau, tas tvarus sodas šiek tiek yra toks ir tinginio sodas. Taip. Buvo augalų, kurie augo prieš tai, tai va, mes turėjom rodžersiją, radom paparčių. Taip, jie jau augo čia. Jie jau augo. Atsirado papildomai hakonė didžioji, kuri fantastiška yra ir labai dalinė pavėsiu tinkamas augalas, netgi ir saulynai tinkama, jeigu yra laistymo sistema, kalninė viksva. Pavėsio gėlynas, kadangi pavėsio augalai, kaip žinia, papartis žydi vieną kartą, ne? Per metus mes ieškom to žiedo, vis niekaip ir nerandam. Tai tikrai neapdovanojo mūsų ten stiprią gausą. Aišku, va, ta runkas, mes matom, ar neturi to žiedelius, va, peržydėjusios dėžutės. Šitas mažytis yra runkas? Taip. O, tai tau, koks. Tai yra runkas, kuris mini ir labai geras augalas. Ir jis pavėsi taip pat. Dalinė pavėsi. Apymedžiai pavasarį žydi. Bet vis tiek dominuoja lapai. Ir rudenį
čia būna šokis spalvų, nes užsidega ožekšnis sparnuotasis, lamarko medlieva pakeičia spalvą, vokarnis, va, mes matome dar vieną augalą, kuris irgi sodinamas turbūt daugiau dėl, taip, krūmas, daugiau dėl rudeninių spalvų, negu kad, nors ir pavasarį jo žiedai labai faini, tokie milžiniški kačiukai. Tai pasodinom dėl žiedo hortenziją, kur vis tik tai norėjosi vat, vasaros metu kažkokio tai... Kad būtų akcentas. Kažkoks akcentas būtų, nes tikrai žalia, žalia, žalia. Ir kokiagi funkcija atlieka šitas nuostabus vasaros gėlynas? Tai pirmiausia, kaip ir viskas šitame kieme, yra tvarus gėlynas, nes užsodinta buvo labai tankiai. Irgi devyni? Irgi devyni vienetai kvadratą. Ir antra funkcija, ne tik yra kuriama bioįvairovė tuo, kad čia na, įstengiamasi nelysti, neravėti ir niekaip nejudinti, bet ir rūšinė įvairovė yra, kas pritraukia įvairesnių ir vabzdžių, ir drugelių. Ir... O tas, kas norėtų gėlyno tokio aukšto kaip čia, tai, manau, gali vieną kitą augalą idėją nusižiūrėti. Tarkim, monardas. O jos, kaip čia yra dabar, jos čia tokios dvigubos? Taigi visokių čia tų žiedelių yra, bet visas gražumas yra, dvi fazės monardos gražumo yra. Tai kai žydi, aišku, spalva, ir kai jau nužydi, vat lieka dėžutės šitie bumbuliukai, kurie super puošia ir rudenį, ir jeigu sniegas tik neišguldo ir žiemos metu. Tai vat bumbuliukai, iš tikrųjų, taip atskleisiu paslaptį. Užsakovė, kada planavome gėlyną, rinkome gėlyną be viso to, kad jisai būtų aukštas, labai norėjo burbuliukų. Tai kuo daugiau burbuliukų, žiedų, kurie yra burbuliukais, tai faktiškai viskas, kas nežydi burbuliukais, bent jau nužydėjusios dėžutės yra burbuliukai. Kas čia? Čia yra Rudbeckia Vizard, Green Vizard. Tai čia jau tik viduriukas reikės? Čia nužydėjęs žiedas jau yra. Va, vis tiek burbuliukas. Yra kraujalakė, burbuliukai. Turim burbulų. Taip. Tada nužydi saulainė, irgi lieka burbuliukai. Tada mes turim pievinę megalę, žydi burbuliukais ir nužydėjusi lieka burbuliukai. O vas tai šitą augalą tikrai retai, kur pamatysi. Ir nežinau kodėl, nes aš tai labai mėgstu šitą pievinę megalę, dėl to, kad jinai visai gerai jaučiasi daliniam pavėsi, visai gerai jaučiasi pilnoj sauliai. Ir netgi šiaip prigimtinai jinai pilnoje saulė ir sausai gyvena. Tai yra, aišku, būna žymiai mažesnė, nes čia jinai truputėlį gauna vandens. Tai va, visai nemaža. Kokie dar augalai čia auga? Čia jau matau visai ne burbuliukai. Pilna burbuliukų. Ai, čia sakau, pažiūrėk, kiek mažų burbuliukų. Sakau, vien burbuliukai. Tai čia yra veronikūnas. Veronikūnas, turim saulainę, turim... kraujalakė, turim rudbekiją. Čia yra raudoklė, tiesiog raudoklė svirl, kuri puikiai gyvena mūsų gėlynuose, šiaip natūraliai aptinkama pas mūsų pievose. Kada tu stebi tą gamtą, matai, kaip ten dėliojasi ir tu atrandi kažkokią sistemą ir tada bandai pritaikyti tą sistemą ir čia. Tai jau kaip gaunasi, taip jau gaunasi. Ačiū labai, Vaiva. Šakninių daržovių įvairovė išties yra didelė. Jūs galvojate, tik tai burokus ir morkas galima valgyti. O užsiauginti tikrai yra gerokai daugiau ir šiandien mes aptarsime, ką galima užsiauginti iš šakninių daržovių ir kaip tai padaryti. Kalbamės su Audrone Žebrauskine, mokslininke ir agronome. Sveiki. Labą dieną. Turiu visą dėžę čia įvairiausių daržovių ir aptarkime jas. Kas jos tokios ir
kaipgi jas auginti. Tai čia dabar, aišku, burokėlis, ar ne? Na, taip visiems pažįstama daržovė burokėlis ir turbūt dažniausiai visi galvoja, kad šakninės daržovės tai yra pagrindė burokėliai ir morkos, ar ne? Tai, ką Lietuvoje dažniausiai auginama. Na, burokėliai būna ne tik tai apvalus, bet ir pailgi. Nors, kurie neturi savo daržų, dažniausiai parduotuvėje galim pirkti tik tai apvalainus burokėlius. Bet pailgi burokėliai yra labai labai skanus. Na, o čia šitie gražuoliai. Tai tikriausiai retai kam yra pažįstami. Oi, čia labai mano mylima daržovė. Labai skani daržovė. O, dar vienas koks. Ir šiemet yra šių daržovių metai. Kaip matote, kokio dydžio užaugo. Kas čia? Didžiuliai tai yra pasternokai. Ir kaip nebūtų keista, tai pasternokai buvo pradėti auginti ir valgyti daug anksčiau negu morkos. Tik tai dabar jie truputėlį pamiršti ir labai tikiuosi, kad jie ateis į mūsų lietuvių virtuvę ir ant mūsų stalo taip pat ir bus nemažiau mylimi kaip morkos. Tik tai vieną dalyką, ką turiu būtinai pasakyti, jeigu kažkas norės auginti, tai yra pasternokai turi tokią savybę, kad jų saulėtą dieną jų lapai gali apdeginti odą. Tai yra, truputėlį reikia su jais elgtis atsargiai, nes kartais ypatingai šviesia plaukiam žmonėm. Pasternokai, tai man labai patinka, aš juos netgi vartoju vietoj bulvių, toks šiek tiek lengvesnis, saldesnis. O, iš pasternokų labai daug galima visokių skanių patiekalų pasidaryti. Ir vietoj bulvių, tai aš įsivaizduoju, kad jūs į tą tradicinę lietuvišką mišrainę dedate vietoj bulvių pasternokus. Taip, tai nesugalvojau. Galima ar taip? Pabandykite. Gerai, keliaujam toliau, kągi mes dar čia turime. Čia yra ropės. Lietuvių tautosakui seniai visų žinomas, visi pasakas apie ropės girdėję, bet labai mažai kas yra ragavęs ropių, nes iš tikrųjų labai mažai kas jas augina, bet vis tiek džiaugiuosi, kad jau jos grįžta į mūsų virtuvę, grįžta į mūsų daržus ir tikrai jau ropės dabar pradeda auginti vieni kiti nedideliais kiekiais, bet aš tikiuosi, kad pažiūrėję šią laidą galbūt užsimanys lietuvių auginti daugiau ir įvairesnių daržovių. Va, aš tai traukiu dar vieną. Duokite man tas ropės. Na, čia dabar turbūt jau kas pažįsta, kas nepažįsta. Čia jis lapai, tai lapai jo, atversiu lapus, tai čia yra petražalės, čia yra šakninės petražalės. Šakniavaisiai, tai kaip žinia, jau ir liaudės medicinai nuo senų laikų žinoma, o kad skonis? Turi gydomųjų savybių. Skonis petražalės, tiek lapų, tiek šakniavaisių skonis yra panašus, tik tai šakniavaisis yra labai sultingas ir taipogi, vat, kaip pasternoka, taip pat ir petražalė galima į daugelį patiekalų dėti, troškinti, virti, kepti ir įsiribas, visokiausias. Pasižiūrėkime dar šitą šakniavaisį. Na, salierai turi labai ypatingą savo stiprų aromatą, stiprų kvapą ir tikrai ne visi labai mėgsta salierus. Man atrodo, arba mėgsta, arba nekenčia. Arba mėgsta, arba ne. Tai vat aš kaip jokauju, sakau, vat sternokas tai yra toks tarpinis variantas tarp morkos ir saliero. Kalbant apie morkas, opa, ištrauksiu čia keletą gražių. O čia šita balta, čia irgi morka? Čia yra geltona morka. Morka iš tikrųjų yra labai daug spalvų. Mes visi pradė, kad morka turi būti oranžinė. Oranžinės spalvos arba morkinės, kaip sakydavom, ar ne? Bet oranžinės morkos aplamai atsirado tik tai olandai išvedė apie 1500 metus. Prieš tai buvo 900 metų prieš Kristų buvo auginamos raudonos ir violetinės morkos, toliau geltonos ir baltos. O dabar mes įsivaizduojam, kad morka yra tik tai turi būti oranžinė. Morkinė. Spalvos ir violetinį morkų tikrai yra, bet vėlgi kitą kartą žmonėm atrodo, violetinė šia kažkokia naujovė, iš tikrųjų tai visiškai ne naujovė, o seniai žinomos senovė. Morkos, tai senovinės. Man tai tas ir yra smagiausia, nes parduotuviai niekada nenusipirksi to, ką tu gali užsiauginti, vat visų būtent šitų įdomybių. Būtent. Nu, traukiam, ką čia dar turim. Čia turime japonišką ridiką, daikoną. Ir palaukit, dar vat aš šitą noriu parodyti, čia irgi ridikas. Čia yra juodasis ridikas. O čia? O čia yra ridikėliai, mūsų įprastiniai ridikėliai, kuriuos mes... O kas skiriasi ridikėliai nuo ridikų? Ridikėliai nuo ridikų skiriasi tuo, kad ridikėliai tai mūsų yra įprasti, jau kuriuos mes dažniausiai auginame ir vartojame pavasarį. Pavasariniam derliui auginam, ar ne? O bet galima ir rudeniniam? Galima. Tik tai nerekomenduojama vasarą auginti, kada labai karšta. Aha, nes kai būna labai karšta, jie tada išleidžia žiedstiebius ir tada jie būna su medija ir būna neskanu. Na, dabar, kai daug kas stengiasi vartoti mažiau mėsos, daugiau daržovių, tai tikrai laikas susipažinti su šiomis visomis šakninėmis daržovėmis. O mums laikas pasižiūrėti, kaip jas auginti ir kaip sėti.
tęsim burokų lauke. Jau čia toks fainuolis, koks gražus. Ką reikia žinoti apie šitų šakninių daržovių auginimą? Na, kalbant apie burokėlius, tai turbūt labai svarbu yra parinkti tinkamą dirvą ir parinkti tinkamą laiką sėjai. Nes daugumos daržovių sėklų, va, tiek burokėlių, tiek morkų sėklos dygsta pakankamai ilgai. Tai mes turime labai laiku pasėti, kol dar yra drėgmės, kad būtų tinkamos sąlygos sėkloms sudygti. Tai jau užtat balandis? Balandžio taip maždaug antra pusė, balandžio pabaiga. Na ir burokėliai, morkos, kaip matom, jeigu norime gražių, lygių šakniavaisių, tai rekomenduotina sėti auginti ant vagų. Turite omeny, kad turi būti šiek tiek aukščiau pakelta? Taip, turėtume suformuoti vagutes, ar ne, kad truputėlį aukščiau pasėtume ir gerai išpurentume žemę, kad galėtų jie augti giliai, būti lygus, gražus ir užauginti didelį derlių. Noriu dar paklausti apie tręšimą. Ar tai yra svarbu ir ar to reikia? Visiems augalam reikia duoti maisto, ar ne, ir tręšimas yra būtinas. Bet vėlgi dabar žmonės prisibijo galbūt mineralinių trąšų, galvoja, kad yra chemija ir daugiau naudoja organinės trąšas, mėšlą. Tai noriu atkreipti dėmesį visų, kad būtent šakniavaisinių daržovių, kurios yra skirtos sandėliavimui, jeigu mes norim išlaikyti iki pavasario, tai negalima tręšti mėšlu. Aha. Galima tręšti priešselius, jeigu tarkim prieš tai augo kokie agurkai, mes galėjom juos patręšti mėšlu, nes agurkai mėgsta mėšlą, bet būtent šakniavaisinių daržovių prieš pasėdami tręšti mėšlu mes neturėtume. Tai jeigu mes tręštume mėšlu burokėlius, tai mūsų aplankytų labai greitai, tarkim, runkelinė musė, ar ne, burokėliai gauna nelabai malonų karstelisių skonį ir vėlgi sandėliavimo metu jie paskui blogai sandėliuojasi. Na ir piktžolės, ar svarbu kruopščiai išravėti, ar neširčia šitą laukę ir yra viena kita tokia išlindusi, ar galime, kaip sakant, truputį pro pirštus žiūrėti tą klausimą? Labai geras klausimas, čia kaip kiekvienam žmogui. Na, maža ką. Nu, nieks neturim laiko, ar čia pasakysiu, labai turim kruopščiai žiūrėti. Pasakysiu vieną pliusą, kada piktžolės būna naudingos. Piktžolės būna naudingos tada, kai būna labai karšta ir labai sausa. Tai tada piktžolių rauti negalima. Dėl to, kad vienas dalykas, jeigu mes rausim jau žemė yra sausa ir išdžiūvusi, mes sujudinsim žemę, paskutinę drėgmę iš jos atiduosim, ar ne, sujudinsim daržovę ir jinai jau pradės leipti. Kitas dalykas, pliusas piktžolės, vienintelis pliusas, ką aš žiūriu piktžolėse, tai piktžolės, kai būna karšta, jeigu jos truputėlį užtelbė augalą mūsų, sudaro pavėsį. Tai kartais tokia būna piktžolių nauda. Labai nedidelė, bet čia žinoma. Bet būna. Bet būna. Ir kiekvienas nori savo aišku daržo, kad būtų tvarkingas, gražus, tai dažniausiai visi žmonės ravisi tas piktžolės. Aišku, ypatingai burokėliam, tai reikėtų žiūrėti, kad nebūtų balandų, nes tai yra tos pačios šeimos augalai, paskui ten vėlgi tos ligos kenkiai. Na, taip, Audronė, padarėm savo demonstracinę lysvelę. Ir dabar kaip tuos burokelius mums pasisėti? Labai svarbu gerai išpurenti dirvą, kad nebūtų jokių grumstų, jokių grumstelių, nes tada šakniavaisiai būna deformuoti ir aukso, kiek kreivi, šleivi. Paskui ten išsiraito, išsiraito. Taigi labai svarbu pasiruošti dirvą. Ir labai svarbu yra pasėti tinkamų gylių sėklas. Negalima sėklų sėti labai giliai. Ir vėlgi labai žiūrim į sėklos dydį. Stambesnės sėklos tokios kaip burokėlio iki 3-4 cm gylių galim sėti. Na, o smulkios, morkos, salierai, salierus aplamai, tai geriausiai yra sėti daigelis. Tai morkos, pasternokai, petražalės sėjamos maždaug apie 2-3 cm gylių. Burokėlių sėkla yra toksai, matot, kamuolėlis. Jinai yra daugia daigė. Jinai sudaryta iš kelių kamoliukų ir čia iš jos išauga iš tos vienos sėklytės ne vienas burokėlis, o gali išaugti ir 2 ir 3 burokėliai. Taigi burokėlių nereikėtų labai sutankinti, nes automatiškai mums iš tos vienos sėklytės gali išaugti keletas burokėlių. Tai kokiu atstumu reikėtų tada sėti? Tai mes sėjam kažkur tai kas 5 cm. Gerai, tai taip ir padarykime dabar. Na, praktiškai kas dengtų dėžutį, ar ne? Na, dabar užžarstom ir palaistom matyt, ar ne? Dar labai svarbus dalykas yra užžarščius prispausti. Prispaudžiam, ar ne? Kad neišgaruotų drėgmė.
O, šito nežinojau, o čia reikia su visomis šakninėmis. Taip, su visom daržovių sėklom, kad išlaikyti drėgmę, kuo ilgiau, kad jinai dirba išsilaikytų, nes kuo puresnė žemė, to greičiau garuoja drėgmė. Vėlgi, jeigu mes palaistysim, ir palaišį žemė būna patamsėję ar ne, jeigu bus labai šilta, tai mums labai greitai išdžiavins tą žemę ir susidarys pluta. Tai geriau žiūrėti, pataikyti momentą, kada laistyti nereikia. Arba palaišys, jeigu norime palaistyti, kad greičiau žuktų, galima palaistyti tiesiog prieš sėją ir tada užspausti. Arba jeigu palaistysim ant viršaus, tai tada reikėtų dar truputėlį apmulčiuoti žemukiam, kad tiesiog nedegintų saulė, nekaitintų dirvos ir jinai labai greit nesusidarytų tą plotą. Viskas labai paprasta. Taip. Ačiū, Audronė. Tikiuosi, įkvėpėme jūs užsiauginti kuo įdomesnių šakninių daržovių šį sezoną. Ačiū, kad žiūrėjote. Diskusijas visada galime pratęsti Facebook'o grupėje Čia mano sodas. Visas mūsų laidas galite taip pat rasti LRT mediatekoje. Iki! We'll be right back.